ir laimėjom 3-0, bet rungtynės buvo sunkios. Tas pirmas įvartis toks po kampinio, atsidūrėjo vietoj kur kamuolys ir tiesiog pataikė į nugarą ir įkrito į vartus. Tai aišku, tai smagu, kai pats įmuši įvarčius, prisidedi prie komandos pergalių, tai visada smagu. Yra pas mus didelė konkurencija, kiekvienas kovoja dėl savo vietos, tai kaip treneris nusprendžia, taip ir būna. Tai sulaukiau savo šansų, stengiuosi juo pasinaudoti. Tai nieko, ruošiamės sulaukti APOELio ir darysim viską, kad išeiti į kitą etapą, kai gausis, pamatysim.